Socialiai atsakingi darbdaviai, nereikalaudami jokių valstybės dotacijų, į kolektyvus priima žmonių su negale. Tačiau specialiųjų poreikių turintiems darbuotojams rasti vietą darbo rinkoje vis dar nėra lengva. Socialinės apsaugos ir darbo ministerijos duomenimis šiuo metu mūsų šalyje yra 163,885 darbingo amžiaus neįgalieji, dėja iš jų dirba tik kiek daugiau nei trečdalis – 48,256 žmonės. Akivaizdu, kad kažkas šitoje srityje yra negerai, kad jeigu toks mažas procentas žmonių su negale dirba, tai siūlau keisti kažką. Bet šiuo momentu vis dar finansuojami seni modeliai, kurie iš neįgaliųjų pusės sulaukia nemažai kritikos, kad jie nepasiteisina, tai yra profesinės reabilitacijos programos. Nei vienoje daugelyje šalių tokių dalykų netgi nėra. Jeigu žmogui, bet kokiam žmogui reikia įgyti profesiją ar kažkokį amatą išmokti, jis ir eina į profesinės mokyklas, o ne atskiras kažkokius darinius, kur Lietuvoje yra sukurti specialiai neįgaliesiam. Žmogus su negale irgi dirbs kažkokį tai darbą konkretų, tai reiškia jis ir mokintis gali kartu su visai žmonėm. Tendencija yra ta, kad žmonės su negale eitų patys į parduotuvės, apsipirktų, galėtų gyventi savarankiškai, dirbtų, užsidirbtų, kurtų šeimą. Tai toks pat principas turėtų galioti ir įdarbinimo sistemoje. Geruoju įdarbinimo atvirojoje darbo rinkoje pavyzdžių gali būti skandinaviškas neįgalių integracijos tradicijas tęsiantis prekybos tinklas Rimi Lietuva. Įmonė neįgalių žmonės įdarbina neprašydama jokių valstybės dotacijų. Šioje bendrovėje nuolat dirba apie 100 žmonių su negale, iš jų apie 30 su klausos negale. Rimi Lietuva neįgaliųjų integracijos į darbo rinką programa sulaukė pripažinimo ir 2014 metais vykusiuose pirmuosiuose nacionaliniuose lygybės ir įvairovės apdovanojimuose bendrovė buvo pripažinta metų verslo įmonė. Mes darbinti žmonės su negale pradėjome prieš 10 metų. Ir dėl labai paprastos priežasties trūko darbuotojų ir mes tiesiog pagalvojame, o kodėlgi tie darbuotojai negali būti su negale, nes iš tikrųjų žinojome tą problemą, kad žmonėms su negale sudėtingai yra įsidarbinti į įmonės Lietuvoje, nespecializuotas įmonės ir todėl mes po truputį pradėjome dairytis tokių darbuotojų. UAB Rimi Lietuva kainodaros asistentas Kęstutis Gumbrys turi klausos negalę, tačiau niekada nesėdėjo be darbo, o ir daugybė likimo draugų padėjo jį susirasti. Vyras įsitikinęs, kad įsidarbinti siekiantis neįgalusis, pats turi to norėti, būti darbštus, kantrus, pasitikėti savimi ir pozityviai mąstyti. Aišku, kaip visą tą pradžią nebuvo lengva, nes pačių tarpuotojų, pačių parduotuvų vadovų požiūrės į neįgalusį buvo toks. Nepozityvus, kaip sakant, nes to reikėjo aiškinti jam, pasakoti, kad nebijotų keistis ir reikia pabandyti, svarbu, kad žengti pirmą žingsnį ir toks motyvas atsirado po truputį. Tai va, pradžioje sakėsi, po truputį neblogai, nes įsidarbino, kaip aš tuo metu dirbo apie 60-70 žmonių su klausos negalia. Taip pat plus kitas negalė, pavyzdžiui, prisimenu dar su žmonės, kurie turėjo judėjimo negalę su vežimėliais, vaikinas ir merkina irgi. Ir po kasose buvo jam pritaikytos specialios kasos, kurie galėtų patogiai dirbti savo darbo vietoje. Tai va, tie žmonėm aišku buvo geras motyvas, gera pradžia kažką įsilieti į darbo rinką ir jie patys kažko išmoko, kažką pamatė, kažką patyrė į savo patirties. Manau, tai gera pradžia ir dabar per tiek 10 metų dirbtama jau nemažai ir kurie žmonės jau pasikeitė savimbį, labiau pasitikė ir aišku, atsirado motyvą kažkur kitur ieškoti kažką. Tada mums buvo tikrai naujas iššūkis. Kolektyvas turėjo žinoti, kaip reikia bendrauti, tam tikrus būdus, kaip atkreipti dėmesį, kaip susikalbėti. Taip pat turėjome paruošti savo vadovus, kad jie, nes su negale darbinome su įvairia negale, tiek ir klausos negale, tiek ir kitokia fizinė negale. Tai vadovai turi išsiaiškinti, kokio pobūdžio darbas yra tinkamas tam darbuotojui. Kokio darbingumo jis yra, ar jis gali skirti visą savo
jėgas, ar jam reikėtų darbo vietą pritaikyti. Didžiausias iššūkis tai buvo, kaip pirkėjai priims tuos darbuotojus ir kaip pritaikyti tą darbo vietą, kad ir pirkėjai suprastų, kad tai yra žmogus su klausos negalė, negirdantis, o ir pačiam darbuotojui būtų, na, nebūtų netikėtimo. Mes esam pažymėję kasas, kuriuose dirba žmogus su klausos negalė, tai yra ateina pirkėjas, jisai mato padėtas užrašas, jūs aptarnauja darbuotojas su klausos negalė. Taip pat pagaminom ženkliukus ir patiems darbuotojams, kad jie įsisektų ir kad pirkėjas iš karto matytų, kad šitoje kasoje gali aptarnavimas vykti truputį kitaip, tai yra gali darbuotojas ir neatsakyti į visus klausimus, kuriuos pirkėjas užduos. UAB Rimi Lietuva viešųjų ryšių vadovė Giedrė Bielskytė neslebė, kad nutarė įdarbinti žmonės su klausos negalė sulaukė labai įvairių klientų reakcijų. Jeigu dabar iš tikrųjų yra įprasta, kad mūsų tinkle pirkėjus aptarnauja darbuotojai su klausos negalė, tai tuo metu, kai pradėjome projektą, tai iš tikrųjų nebuvo labai įprastas ir iš tikrųjų esam susilaukę ir pasipiktinimų, ir mūsų klientų aptarnavimo linija, ir direktoriams skųsdavosi, kad kaip jūs čia drįstate savo į klientų aptarnavimo sferą, na, įdarbinti žmogų su negale, bet mes matėme naudą, kad tie žmonės dirba, jie išsiskleidžia, jie visai kitaip pradeda bendrauti. Mes matėme naudą, kad mūsų kolektyvai, tie kolektyvai, kuriuose dirba žmogus su negale, na, juose yra mažesnė darbuotojų kaita. Mes supratome, kad tokiu būdu mes ir mitus griauname tiek ir savo darbuotojams, tiek ir pirkėjams. Tai yra, kad tai yra, na, tokie patys darbuotojai, tik tai, na, šiek tiek aptarnavimas vyksta kitaip. Vilnietis Rimantas apie galimybę neįgaliesiems dirbti bendrovėje Rimi Lietuva sužinojo iš likimo draugų. Vyras pasakojo darbą gavęs iš karto, nes kaip tik tuo metu šalia namų esančio prekybos centro gėrimų skyriuje reikėjo stipraus vyro. Dirbo jau 2 mėnesiai. Darbas nesunku, man įdomu dirbti. Simonė labai gerai, man patėjo. Jis mokti dirbti, vyrau. Ir žinai, kad tau kitą moka gestų kalbą. Man pamokyti, man malonu, kad suprantu. Pradėję dirbti ir gauti pajamas, negalę turintys žmonės sugrįžta į bendruomenės gyvenimą. Pagerėja ne tik jų pačių, bet ir jų šeimos narių gyvenimo kokybė, užimtumas. Neįgaliesiems integruojantis į darbo rinką, visuomenė mokosi būti tolerantiška, bendrauti su šiais žmonėmis, jiems padėti, vertinti jų gebėjimus ir galimybes.